Ojojoj, Karolis Lukošiūnas tokioje situacijoje, tokias klaidas. Ir ta klaida kainuoja Mindaugo Girdžiūno tritaškį. Čia netidirbo, kaip neįvertina situacijos Antanas Udras. Girdžiūnas dar kartą mismečia, Šiauliai žaidžia gynyboje ir dar kartą Mindaugas Girdžiūnas. Ir turintis didžiausią patirtį. 3 iš 3, Mindaugas Girdžiūnas. 22-asis prieš šeimininkų vos 12. Mindaugas Girdžiūnas vėl mismečia. 5-3 prieš Durytas greitajame polime Pilauskas. Plačiai pražangų nėra, Girdžiūnas baudžia varžovus tolimu metimu. Udras stepautė, Urbutis stepautė, pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Reikia taškų dabar Rytui. Mindaugo metimas. Dar kartą taikliai meta Mindaugas Girdžiūnas. Mindaugas Girdžiūnas suklydo šiek tiek varydamasis kamuolį. Girdžiūno 2 taškai. Kamuolys krepšyje. 1:07 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Fantastiškai žaidžiančius Šiaulius pristabdė Mindaugo Girdžiūno benefisas. Taiklumas nuo to tikrai netapo geresnis. Mindaugas Girdžiūnas nebeliko jėgų įkraut kamuolį iš viršaus. Dar kartą Girdžiūnas. 35-asis Mindaugo Girdžiūno taškas. Prarastas kamuolys Girdžiūnas prieš Šaulį. Iš eilutės Mindaugas Girdžiūnas. 99-91, Rytas viena koja įžengė į pergalės traukinį. Mindaugas Girdžiūnas, 37 jo pelnyti taškai. Aikštelėje matau viską. Matysiu ir jeigu nepasieksi BetSafe LKL YouTube, Instagrame ir Facebook'e. Tad eik ir pasek.